Sveiki visi. Šiandien gaminsim puikius lašišos kotletus. Tam reikės lašišos, svogūno, sviesto, kiaušinio baltymo tai yra, krapų, miltų, pipirų, druskos ir aliejus. Pirmiausia, lašišą susmulkinam. Tokiais gabaliukais. Lašiša susmulkinta. Dabar čia susmulkinam, tai yra svogūną. Galima ir svogūnų laiškus, jeigu turit. Kuo smulkiau, to geriau. Pilam. Taip pat čia pilam krapus. Šmaišom. Pipirų. Pagal skonį. Druska. Pagal skonį. Pilam miltus. Gerai išmaišom. Dabar atskiriam kiaušinio baltymą. Vėl išmaišom. Dabar kuriam ugnį. Metam čia sviestą. Truputį aliejaus. Ir formuojam dabar kotletus.
Tai tokius gražuolius. Vėl sutalpinau, pilna keptuvė gavosi kotletų, lašišos, pakvipo žuvim, lašiša ir krapai, kanumėlis. Kepam vieną pusę, kol apskrus, tada versim ant kitos. Lašišos kotletai iškepti ir papuošti, taip kad skanaus, valgykit su daržovėm, su duona juoda. Kepkit, ragaukit. Ir sėkmės.